Mėgaukis švenčių laukimu, neskubėdamas. Jei jums atrodo nuobodu bičiuliui kalėdų progą ir vėl dovanoti maišą saldainių, galite juos paversti gėle, vaisiu ar kuo tikriausiu medžiu. Pirmiausia, tai reikėtų pasidaryti patį pagrindą medžiui, tai yra vazonėlis, cementas, vanduo ir kotas. Sumaišom cementą su vandeniu, supilam į vazonėlį ir statom kotą, nu, sustingimui 12 valandų. Paliekam ramybėje. Koto aukštis priklauso nuo medžio aukščio. Mes gaminame kalėdinę glutę, tad rinkamės trumpą variantą. Prieš pradėdami klijuoti, papuošiame vazoną, tuomet imamės pagrindo saldainiams. Aš darau iš putoplasto. Šiuo atveju kūgį dariau iš putoplasto, tikionį ir foliją. Paprasčiau daroma iš laikraščių tiesiog ir lipnė juostelė. Dar iš oazės daro, bet man netvirta medžiaga. Dabar jau prireiks karštų klijų ir galima klijuoti saldainius. Klijuoja ir kitaip, ir su dvipusė izoliacija klijuoja, bet... Nu čia kaip kam patogiau, aišku, o klijuoju, tai ant to papirėlio galiuko, kur yra užsukta. Ant pačio užsukimo galima klijuoti, kai burbulą darant, tada saldainiai gražiau, viens prie kito priglumina. Saldainius pradėkite klijuoti nuo medžio apačios, tai bus patogiau. Jei norite medį puošti kokiomis nors dekoracijomis, tarp saldainių palikite didesnius tarpus ir jomis pasirūpinkite jau pačioje darbo pabaigoje.